Sveiki, mano YouTube kanaliuko prenumeratoriai, Facebook draugai bei visi kiti, kurie matysit šį video. Kągi, su jumis vėl aš, Aurimas. Kaip matot, ant stalo turiu dvi stiklines. Šiandien jums papasakosiu ir pristatysiu netgi iš karto du klasikinius kokteilius. Manau, bus tikrai išties įdomu. Taigi, kaip visada, jūsų laukia istorija, receptas, kokteilis į barą. Visada iš savo namų minibaro pristatysiu ir papasakosiu, kaip ir minėjau šį kartą, apie du klasikinius kokteilius. Taigi, šiandien jums pristatau amerikano ir negroni kokteilius. Excuse me. Sorry. And what can I get you? A negroni. A no what? I'm kidding. The negroni. First made in 1919 for Count Camillo Negroni, when he swapped the soda water in his usual drink, the Americano, for gin. Taigi, viskas nuo pradžių. Kaip visada, pradėsiu nuo kokteilių atsiradimo istorijos ir pirmiausiai Americano kokteilis. Tai Americano kokteilis buvo išrastas tokio Gaspare Campari 1860 metais. Jis šį gėrimą sukūrė savo bare, kuris buvo Milane, Italijoje. Na ir amerikano kokteiliui atsirasti įtakos turėjo tuo metu taip pat vienas populiarus gėrimas, kuris vadinosi Milano Torino ir būtent susidėjo iš dviejų ingredientų – Campari, kuris buvo kilęs iš Milano, bei saldaus vermuto, kuris buvo kilęs iš Torino. Na ir Gaspare Campari į tą gėrimą papildomai įpylė sodos vandens ir taip išrado amerikano kokteilį. Na ir 19 amžiaus pabaigoj, 20 amžiaus pradžioj amerikano tapo labai populiarių kokteilių Italijoje, ypač tarp amerikiečių turistų. Todėl ir gavo tokį vardą – amerikano. Įdomus faktas yra tas, kad šis kokteilis buvo pirmasis kokteilis, kurį užsisakė žymusis Jamesas Bondas Casino Royale knygoje, išleistoje 1953 metais Ian Fleming. Na, o dabar papasakosiu apie klasikinio negroni kokteilio atsiradimo istoriją, kuri mus nukelia į 20 amžiaus pradžią. Tai kokteiliai paprastai buvo išrandami atsargiai maišant įvairius ingredientus, tačiau tuo metu italai jie kartais norėdavo tiesiog stipresnio skonio gėrimo. Ir čia susipažinkit su negroni kokteilių išradėju Count Camillo Negroni. Jis labai mėgo amerikano kokteilį, apie kurį jum pasakojau, kuris susidėjo iš Campari, saldaus vermuto bei sodos vandens. Tačiau vieną dieną Camillo Negroni 1919 metais Italijoje Florencijoje restorane Café Cassoni paprašė savo draugo barmeno Forsco Scarselli vietoj sodos vandens į amerikano kokteilį įpilti džino ir taip gauti stipresnio skonio gėrimą. Ir barmenas į stiklinę lygiomis dalimis įpylė džino, kampari bei saldaus vermuto. Na ir šį kokteilį papuošė ne citrinos žievelė, kuri buvo naudojama amerikano kokteiliui, bet apelsino žievelė. Ir taip gimė legendinis negroni kokteilis. Na kągi, tai tokios yra amerikano ir negroni kokteilių atsiradimo istorijos, o dabar kaip visada ėmė gaminti šių klasikinių skanių kokteilių. Taigi, pirmiausiai pradėsim nuo amerikano kokteilio. Kokteilių reikės Campari, saldaus vermuto bei sodos vandens. Į stiklinę su ledukais pilame 45 ml saldaus vermuto. Toliau pilame 45 ml Campari. Šiek tiek pamaišom. Na ir iki stiklinės viršaus pilam sodos vandens. Į kokteilį įdedame citrinos skiltelę
Ir štai turim skanų amerikano kokteilį. O dabar negroni kokteilis. Kokteilių reikės kampari, saldaus vermuto bei džino. Tai gaminsim negroni kokteilį maišymo stikliniai. Tai pirmiausiai maišymo stiklinę pilam 45 ml kampari. Tada 45 ml saldaus vermuto. Ir 45 ml džino. Tada maišymo stiklinę pripildom ledukais. Ir su baro šaukštu pamaišom apie 20 sekundžių. Į stiklinę, kurią pilsim negroni kokteilį, dedame ledo gabalą. Tada ant maišymo stiklinės uždedam koštuvą ir viską pilame. Viską supilus, šiek tiek paspaudžiam apelsino žievelę aplink kokteilį. Patriname stiklinės šonus, žievelę tiesiog įmetame į kokteilį ir štai turim savo skanų negroni kokteilį. Na štai, pagaminau du kokteilius, amerikano ir negroni kokteilį. Dabar ragauju amerikano. Šitas labai skanus kokteilis. Labai gerai derinasi sodos vanduo, saldus vermutas, kamparis. Kamparis yra šiek tiek toks kartesnis, tai jaučiasi tas kartumo skonis, kuris susimaišo su saldžiu vermutu. Tai tikrai labai geras skonis, man patinka. Na, o dabar kiek stipresnis kokteilis negroni. Tai vietoj sodos vandens, kaip ir matėt, pilasi džinas. Tai ragaujam negroni. Tai labai labai skanus kokteilis. Labai skanus kokteilis. Tai džinas tokio stipresnio skonio suteikia, bet labai geras derinys džinas, kamparis ir saldus vermutas. Ir kad atsiskleistų pats geriausias negroni skonis, tai iš tikrųjų ir turi būti naudojami geros kokybės alkoholiniai gėrimai, tiek saldus vermutas, tiek pats džinas. Na, kamparis yra kamparis. O jei iš tikrųjų norėtumėt, tarkim, dar daugiau tokio saldumo, tai vietoj kampario galima pabandyti pilt aperolį, kuris yra šiek tiek saldesnis. Tai nebus klasikinis negroni, bet kažkas įdomiau. Taigi labai skanus abu kokteiliai. Tai ką, šiandien draugai bus viskas. Tikiuosi šis video patiko. Kaip visada, mane gali rasti YouTube'ai, parašę Aurimo baras ir užsiprenumeruoti mano jauną, šviežią kokteilių kanaliuką. Tai šiandien tiek ir visiems gero ateinančio savaitgalio. Iki.